Taip, komanda kovėsi iki galo. Pradžioje išėjom kažkiek 14-0 buvo, tai sakyčiau, tai stresas ir galą patys sužaidėm blogai dėl to, kad nebebuvo rotacijos. Iškritęs mūsų pagrindinis žaidėjas ir dar vienas žaidėjas. Pritrūkom kažkiek rotacijos, jėgų prieš gan stiprią komandą. Ramašauskui šiandieną tokios labai sunkios rungtynės, nuo pirmųjų minučių sugebė, teko grumtis, viskas gavosi taip, kad žaidėjai nepasisekė. Nepasisekė, gavosi kaip gavosi, pasiseks kitose varžybose. Pats kaip žaidėjas esate žaidęs Juventuse, kažkiek yra tokios sentimentų tam klubui? Tai aišku, yra visuose klubuose, kuriuose žaidęs kažkokie sentimentai, ir vienuose geri, kituose blogi. Utenos Juventus klubai jaučiu didelius sentimentus tik iš geros pusės. Labai gera organizacija, geras klubas, super žmonės ten dirbantis. Laukia treneri po savaitės atsakomosios rungtynės. Tie svarbiausi momentai, akcentai, kurie galėtų padėti sukurti intrigą ir parsivežti į Klaipėdą antrą etapą. Sakot atsakomosios, tai ir sakau, stengsimės atsakyti, kažką duoti atgal. Iš tikro nieko naujo. Kaip laukiau, kaip įsivaizdavau rungtynės, tokios ir buvo. Buvo aišku, kad žaidėjai pradžią pradėjo susikaupę. 14-0 pradėti, čia treneriui tiesiog kaip ir nekilo problemų pradžioje. Tikrai ten, galima sakyti, užsmaugėm, išgaudėm, įmetėm, bet po to tas natūralus, kaip sako, krepšininko mentalitetas, jisai nenori primušti iki galo, o nori dar kažką pasižaisti. Kažkas pradėjo gudrauti, viens ant vieno žaisti, kažkokius nesąmonės daryti, ne tai, ką mes susitarė. Priešininkui tiesiog leidom atsikvėpti ir jie grįžo kažkiek tai į tas rungtynes šiek tiek, o tą nusiteikimą labai gerai įtakoja, labai gerai rodo tie atkovoti kamuliai. 13 po mūsų krepšių paėmė kamuolių, mes pralaimėjom lentą. Tai čia toks, aš kaip sakau, tas žaidimas tokia viena koja gal ir nėra blogai, bet truputėlį baisu, kad kažkas tai ten kokios traumos negautų, dar kažkas. Aišku, šitas turnyras yra geras. Tikrai, pažaisti nacionaliniai lygai su Lietuvos krepšinio lyga, tai yra puikus turnyras, mano visi patenkinti liko tom rungtynėm. Aišku, buvo, jie ten jau pradėjo alekvepuoti mums į nugarą, teko vėl čiupti, vėl ten apšaukti, vėl pradėjome spausti juos ir pabėgom galų gale. Tai tokios nuotaikos normaliai, tai laimėjom, išvykoje, viskas gerai. Labai daug emocijų, trys žaidėjai gavo net po techninę pražangą, jūs taip pat visas rungtynės nenustygote vietoje. Klausykit, jeigu kažkas atvažiavė, ne tik tai mes vieną koją žaidžiam ilsimėms, bet ir teisėjai ilsisi, tai čia jų problemos. Jeigu pasižiūri, kaip sakant, kaip atrodė, tai aš neprašau pagalbų, bet prašau tiesiog tokių elementarių dalykų. Dabar Runkauskas vadinasi žmogus rinktiniai žaidės. Jisai ramiai aiškina teisėjo, jam duodama techninę. O pažėra vaikinukas dar, kaip sako, neapsiplunksnavęs, rėkia teisėjo į veidą ir nieks į tai nereaguoja. Bet tiesiog aš dėl to buvau kažkaip tai, tokia nepagarba truputėlį. Ten lyginimas tų žaidimo, kažkaip tai man taip neskaniai atrodė iš tikro šiandien. Tas visas tikrai nuleistas buvo lygelis teisėjamui labai žemą lygį. Sugrįžimas Geinso, galbūt tos pirmos rungtynės reikalingos, komanda visgi varžovas nebuvo tokio aukšto lygio, tarsi ne Žalgiris, ne Vilniaus Rytas, turbūt gerai įsivažiavimo. Jo, tai mes būtent taip ir planavom, kad Kenis, mūsų vienas iš praeitų metų lyderių, šiandien gavo du stogus nuo Šarakausko, tai jūs įsivaizduokit, praeitų metų dėjimo, kaip sako, čempionas Lietuvos krepšinio lygos gauna du nuo Šarakausko, tai va taip dar jis ir jaučiasi. Tai labai, labai gerai, kad būtent šiandien jau buvo tas sugrįžimas po 6, beveik 7 mėnesių. Tai mes savo tuos planus taip, kaip planavom, tai pasidarėm. Jį šiek tiek apšildėm prieš ateities kovas, jisai išėjo sveikas, nieks negavo traumų, tai tuo ir džiaugiuosi.